Nežinau, niekas neatrašo. Aš žodžiu, jo, prisijungiu ir galim važiuoti tada. Tak si takovou brzy filtru se pomešlo. O, Romko, fainai pasidarėjai mašiną. Ta prasme. Sakau, negražiai mašiną pasidarėjai, Romko. Tengiausi. Nėra ką. Negražiai, sakai. Jo. Tengiausi, kad nepatiktų. Iš manęs komplimentų negausit. Ach tu. Eik tu. Jo. Nu, žinom, blėt su... Nu, tai mes tau komplementų irgi pavadinam. Na, gerai. Bet čia tik šiandien. Nu, irgi. Taip, kartą bus ne pilna burna, pas tau bus pilna burna. Jeigu norit, galėt pavėdėti. Nam. Nu, kas pirma? Galit važiuoti šiaip. Nu, eilės tvarka. Nu, gintę tu pirms rimtai nevažiuo. Ne, ne. Tai kas pirmas važiuoja? Aš, ai, bet jie kažkas dar vienas važiuoja, tai aš atsargiai važiuoju. Gerai, gerai, važiuoju, kad aš... Jūs galit pirms važiuoti, jam nelagi. Aš paskutinis važiuosiu. Jauris, irgi jam nelagin gali važiuoti po jūsų. Tai važiuoju, kad sako, jau išvažiavo jau kuprikos priekyje. Šitą nerijau, aš tai aną konvojų nelaginau, visiškai viskas tarkoj buvo. Važiuoju, kad rūdo. A. Tai važiuota, nevažiuota, man aš nežinau. Tai važiuojam, sako. Nu, važiuokit. Nu, bus čia kosmų. Nu, aš... Tai ko prikai, sakai savo ledinį, kam tu ten dabar važiuoji, kitą pusę. Greitis 90. 80. Kad visi gražiai važiuotų. Kam reikės prisivyti, spaudžiu daugiau, jeigu vis tiek atsirlieka. Lukai, tu mane gali aplenk, nes aš irgi kartą žiškį palaginu. Kas? Aš tau iš paskos važiuoju. Tu čia važiuoji? Taip, aš. Prielipo.
Žinai, pas mane mesas kartais mėgsta pašaukinėti. Dėl to pats labiau į galą noriu. Kaip atėjom, taip atvažiuojam dabar. Visi išvažiavom? Pavažiavęs pakalnį truputį stosiu. Tai tada stojam čia iš karto į aikštelį, o dabar yra. Man tamba. Alo. Nu va, ir vėl tave ištikina. Nu. Jo, manęs dar ne. Aha. Va, dabar jau ištikina. Jei aš dar vis mačiau. Pirma parodė, paskui ištikina. Tai jūs važiuokit, aš taip prisvysiu. Remigijau sulaukiam. Jei taip ir taip reikia susilaukti. Patikė, čia mūsų važiuoja iš viso. Galim važiuot. Aš kaip skaičiau, žiūrėjau. 29, ne? Jo, tai yra tiek realiai kiek pažymėjo žmonių. Buvo 9 pažymėjo, kad važiuos. No, fainai. Aš net nepažymėjau. Aš irgi nepažymėjau. Tai ten Pauliuks buvo dar pažymėjama. Dabar žiūriu mūsų šitie DB, kurių esam, tai septyniese. Septyniese nuprus dar... Tada turi pasiekti. Su tavim bus 8 žmonės. Vali. Aš nepažymėjau iš jūsų net. Pamečiau. Thank you.
Ką, Nerijus šiandien manevruoja? Tave peranuot norėjau. Aleliuja, gerai kad aš pone. Spėjai pasitrauk. Nu, būtų lemtingas posūkis. Nieko, pavažinėsiu šiandien biškį. Nu, bet kaip šiandien viską suspėjau, vai, nesau. Ačiū, ačiū, aplaudismentų nereikia. Lyg kažkas paplotų. Nu, pas mane ten smegenys aploja, tai viskas tvarkoja. Gerai, kad ne burnoj ploja. Pilkdalyje. Gerolis, gerolis, Romo, jūs skaitau. Saka gerai, ką ne burnų ploji. Did you know that a cheetah is 352 times quicker than a tortoise? An air fryer is 2 times quicker than an oven? Sprinting is 3 times quicker than walking? Light is 874,000 times faster than sound? And a West Midlands railway train from Wolverhampton to Tottenham is 40 minutes quicker than taking the car? Žodžiu, pasirodo, man siuntė tos West Balkans. Ir man todėl ir tas pingas sukilęs buvo. Ir dabar žinai, kas atsitiko? Kadangi aš prijungiau ten tuos, tai man reikia, vėl reikėjo atsikelti į Bratislavą ir pasimt krovinį. Tai mes nevažiuojam. The settings tu turi tiesiog nusistatyti, kad nesiūstų, kai update išėna žaidimu, kai tu žaidi. Nu jo, aš va dabar... Steam'e yra optionas pasirinkti. Buvau pamatyti. Čia šalia esam, taip tiesiog palauksim. Va, aš susikuriu greit. Jis ten apsisuko, vėl grįžti. Na, bet lietuviškas nikas, mat atrodo. Pradėtų kokio velnio daryti. Va, dabar čia tvarai. Iš čia. Pradės kelimą makaluoti. Na, tai sako. Kas čia dar pasinga? A, Lukis. Labą. Labą. Sveikas. A, dar lyg pradėjo. Oj, oj, oj. A, tu irgi nori važiuoti namo ir... Alio. Loki nesigirdė. Mes tavęs negirdėm. Jo, nesigirdė. Nevalinys. Kur jis nuvažiavo? Čia nesvežinėjęs už šitą sulengvykę savo. Padės. Čia pionkai kažkur malus. Jeigu yra kam lagina, tai Romka galėtų išjungti ikonas. Jeigu yra kažkam lagina. Man tai nelagina šiaip. Ne, tai sakau. Dabar. Tai būsiu. Nes be man šiaip daugiausiai lagina šitam konvojui, kur pačiam Eurotrūkė.
O kas mes, yra tas? Tas konvoj? Originalas lagina to? Nu, biški būna, ne. Atėjo, mes buvo pas mane mažai, kaip lošiam su modais, tai... Nu, tai čia dėl kompo. Silpnokas kompas reiškis. Tai reiškis čia, kai daugiau žmonių būna, tai čia turi lagyti. Nu, nepasakyčiau, kad silpnokas. Nu, tai tikrai turi tada nelagyti. Įtrenktas procesas, 8 gigai ramų ir vaizdo kortą 4. Vaizdo kortas silpna, 4 gigai ramų, tai mažai. Pas mane iš viso aš dviejų vaizdo kortą. Nu, bet ten kokius atėjau žaidžių žaidimą tada. Ir pas man CD diskė vietos maž 15 gigų likus. A. Vis noriu Windows atrašyti, jis nedaina rankos. Nu, galite judėti jau. Okie dokie. Bus tavo okie dokie. Nu, Jori, važiuok. Aš čia dar to, mane. Nu, važiuok, važiuok. Visi, kad neliktų ne vieno, aš nekai sako. Visi po vieno, kad neliktų ne vieno. Stik, aš to nedėšiu, važiuok. Liksim. Ne, tai viskas gerai. Tai aš jau laukiu, kol ir beje atsargiai, nežinau, pas mane tai lyja, nežinau pas ką dar, bet žiauriai klido. Nu, kol kas pas mane nieko, aš po tuneliu. Paspauskite, jeigu tipo atsilieka. Nebejau, kad svarbu neviršyti ten šimtą, žinai. Čia dar... Ai, lyga. Labą, labą. Nu va, per vėl. Reikia. Tipo, šiandien furvojus, ne rytoj? Ai, ne. Rytoj. Rato žalau sekmadienį. Šeštadienį. Skaityti, neperskyti, reiškia. Nu, šiaip, sek...
Reiškia, kad būtų vien sekmadienį. Aš matai kalendorių, nežiūrėjau, man visos dienos yra vienodos. Čia aš besipratęs, mes visada darom šį sekmadienį. Nu, buvo ir tai, aš žinok, čia dar nesudalyvausiu, nes va, aš ką tik su dukra pradėjau valgyti daryti. Nu, tai viskas gerai. Aš žinai, dariau, kada man išeina, tai. Ne, tai viskas svarbu, čia mano paties kaltė, aš nepasižiūrėjau. Romka biškai paspaus, girdė. Nebijok. Aš darinį žiūrėjau. Net gražu žiūrėti, kaip jau žmonės jie pravažiuoja. Jūs 80 metų. Aš lygą nesuprėjau. Jeigu noriu, aš numečiau į video transliaciją ir man. To, jeigu ne, mes čia matė trysia, gal ką mes taip, o jie jau nuvažiavę. Na, aš tai nuvažiavę. Nu, tai jo, bet matai, mes atsilikę jau. Tai jeigu atsiliekam, tada reik paspaust. Tai paspaust, kokį 95. Jo, spaudžiam turbūt. Mes 80 važiuojam čia, kiek čia mūsų? Ant penkiesi mes čia važiuojam, kuo gražiausiai. Čia konvojus Bratislavo Ženeva? Jo. Jo. Oi. Važiuok. A ko tu 7, kiek čia? 7-5 važiuoji? Autopilotą buvau pasidavęs ant 9.5. Gal čia ant stabdžio biškį paspaudžiu. Gali būt. A, tau šiek pintas iškai. Aš klausiu, kur kalbat, ar tai žaidimą, ar tai tiesiogiai. Taip, per ten ir per ten. Mes taip... Tu girdi du per Discordą ir per ten girdi. O dabar dvi gubenas balsas faktas. Jo. Taip žiūri. Nu, jūs kažkur galas mes čia pradingot. Mes čia penkiesi, važiuojam, tik tai jūs trysi, ten dingia kažkur, ar keturiesi. Nu, tai sakau, aš jiems paus, žiūriu, važiuojam 80, atsilikę. Net Joris... Joris su 580 varikliu, kur čia prie manęs važinėja. Kaip jūs ten nepasivėjo. Išjungiau jūs garsą, kad girdėčiau, ką kalbat, nes nieko pradėjau nesuprast. Supranti, aš važiuoju paskui juos paskutinę. Tai jie tiesiog lietai važiavo, tai. Ramka, pasiūrėjau. Ramka, pasiūrėjau. Paudžiu. 9.5. 9.8, viskas. Pasivysi toj pat. Nu. O jau mačiau. Nebijau, kad jau matau iš kiekio. Pasivažiuoju dviese. Nu, taip prisivėjom ir tada jau 80. Dar vykitas biškia. Varbu, kad Lukas nesulagintų, nes matau 123 pingų jam. Aha. Nes aš iš kart į tave bus. Puf. Nes aš realiai žaidžiu su to. Didinu mažinu. Nesuprantu, kokį jūs čia greičiu važiuojat. Aš tai 90. Ramka, kiek tu važiuoji? 98 pasakai, kad pasaveit, kodėl 90, kad taip atsiliek. Mes priekį 80 važiuojam, tai jūs ten per 18 km valandą tas vyti lengvai. Tu dar normaliai nepripratęs, tai... Tai nebijot, neviršys, jeigu tu turi tą, žinai, kur padidinį greitį, tu neviršys daugiau. Svarbu, jeigu jautriai nepasidarės vairavimo, tai neapsivers ką viskas. Bet mes susimėtysim. Šiaip apsivertimo čempionas yra Remigijus. Nu, aš tik sakau. Aha. Gintu nepradėk, tu irgi virtai šiandien. Aš esu vice čempionas. Aš vos tau lukai ne... Aš rompį vos į šipną nevažiavau. Na, mačiau, kai tu sustabdėjai. Na, čia aš vos nevažiavau. Man biškį sutampė jį. Šitą nesupratau bairį. O, kiek pas romką, blema.
Aš jo net nematau dabar. Kas man iš galo važiuoja. Ai va, matau. Ne! Ką tu čia darai dabar? Man užlagina. Romka! Oh my god! Romka vos neatsitrenkytum į mane. Tai gal mes numetam greitį dar labiau? Nu, 7-5 padarom gal. Turim avadiją. Kažkas atsitrenkė ten. Žodžiu, nežinau, ar aš palaginau, ar Lukas palagino, ar aš tiesiai į jį. Jis sustojo priekį mane. Nu, aš irgi šitą nesupratau, man palagino, jau kuriam žiūrau, kai šitą pakilau. Tai kad aš šitą atsitrenkau, tai tu pat. Tai numučiau. Ai. Dabar. Kuriuose? Nebus aikštelė šiaip gal. Ar sustot pakeliai palaukti jūsų, kur galės? Ne, tai jis tai apvirto. Jis turėjo į servisą važiuoti. Tai jisai dabar linzę greičiausiai, ne? Į linzę jį nukel turėjo. Jo. Gerai, žodžiu, sustojam čia. Tai jisai apvirto? Taip, ok. Sustojam čia, gal čia pakeliai. O kodėl aš priekabas neturiu priekį? Palauksime visu. O tai tu, jeigu neturi priekį, tu gal World of Trucks išorinį kontraktą pasiimi? Nu, ne. Speed limiterį settingus yra jungas. Dėl to ir važiuoja 90, jeigu daugiau nein. Ne, jis sakė, priekabus nebeturi. Jo, priekabą dingu. Kaip taip galėjo būti? O tu kartais netyčia neatkabinai aš? Ne. Nes aš tai mačiau, kad tau priekava pirmą pradingo, o po to tu pradingai. Šito baimės. O tai greitai pasimtų priekavą ir... Nu tai jau susikurti. Kaip paspaudė escape, ne? Rodo po kairį pusę, kad krovinį turi vis dar, ar ne? Kaip į menį įmeta po kairį pusę vis la krovinį rodo. Ne, nerodo krovinį. Tai reiškia, sutinko krovinys. Taip, susikursiu, atleipsiu. Čia tie kemperiko tai gerai atrodo ant to trailerio. Visi ten gražiasi kemperikus. O kaip gražiai visi stovi. Galit pažiūrėti, sakau, streamo įmečio linką. O, degalinis, kas jie sustoja, vos neatsimušė į galą. Bet čia Remigijus kažko su mane pirmyn atgal pavažinėt. Vėl. Ankšta, vietas nėra. Tu tą linką numetį. Transliacijas yra pas paskutinį. Į video transliacijas. Kur yra? Virš kanalo, kur dabar sėdėm. O, jis keliai žiūrėk vest konvoj irgi gerai sakas. O ne? Ne pirmas kartas. Nu, ko ne, aš irgi tą patį galvoju. Tik bet kaip aš esu maišiau, kad sekmadienį. Kiek kartų vedęs šitos konvojus, jas? Seniau, kiek vedęs tik kitų konvojų? Aš da hoja rasdavau, kai Anglijai sėdėjau. Čia tas liežas, ane? Ten sutoja. Pats paskutinis rinkas turėtų būti įmestas atletis. Nes reikia... Ženeva... Ženeva Bratislava vadinas, pats paskutinis. Miesto pasirodo šito neturi. Ai, Gediminas žiūri irgi. Gyvai Gediminas žiūri ir aš jau transliacijos kanalą. Mes spėjau prisijūrėti. Jeigu miesto neturi, man eis susikūti šitą miesto krovinį. Ten koks kovojus irgi varo. Galiu pabandyti visi kažką kitą pakeliu. Susikurtis, jeigu. Ne, tai jam iš to miesto reikia, žinai, jisai pat to tuščias važiuoti. Arba jam reikia per trakbuką sukurti staigiai. Bet nemok
reikės pasimti. O tai jam nena išdansiai Janelę tai visokas susikur? Ką? Ką? Ne, nu tiesiog iš Linso į Dženevę susikur? Aš miestą neatsirakinu. O tai kaip tu dabar vežiai? O tai nebūtų, jis dar rakų nusipirkti. O kaip vežiai? Ne, man neleidimas, aš pačio miesto nesu atsirakinęs. O tai kaip tu pirmais susikūrė krovinį? Ne, nes aš turėjau atsirakinęs miestą. Ne, palauk, ne, palauk. Miestas neatrakintas neleidžia sukurti. Jo. O tu pavyzdžiui pinigų garažui nusipirk turi? Jo. Tai nusipirk garažui ir turėtų atsidaryt. Pirk patį pigiausiai nesugalvojau. Kas čia atvažiavo? Ką aš žinau, priskretė kažkas. Ten vienas galės stovėjo už jūsų pirmais kažką tai krapštėsi, dabar jau pradėjo važiuoti. Aš paskutinė šiaip jau, bet Remigijus ten judėjo. Draugų ieško. Matas mes sušvydžia, žinai, gal jau. Aš, nahu, blėt, kiek prapisau valandų šią naktį grįžti iš Lenkų į Lietuvą. Kas buvo? Kuris davas tos peikia? Tai aš Varšuvą avariją, dvi lengvus įsfūrą ir dar žuvęs vienas, o jeigu pas Lenkų žuvęs, tai tragedija. Keturis virš valandus, kamštė. Žiek priekį sustos davas ten. Prie Hebros nori? Bus. Ai, Lukai, kur... Šiaip jisai balna gali prasileisti ir blokuoja eismą. Ne, jisai neblokuoja, tiesiog kažką čia bandau daryti. Ne, kitiem, ne mum, bet kitiem. Nu. O, atsirakino. Ne, atsirakino miestas pasimu, tada krovinį ir... Pavadykite... Atsirakino? Jo. Ai, atsirakino, taip. Nu. Jo, kai garažai, bet irgi iš karto atsirakino. Biškį greitai galiu paviršyti. Biškį tave iškikino? Mane? Jie užgalai. Ne, aš žodžiu norėjau jau nusikelt pas jį, pažiūrėt kas, kokias bėdas. Ai, galėtų susikūrį kvartinį pabūdį. Jo, jeigu lagina, tai geriau gale važiuokit. Ne, man tai nelagina, aš dabar nusikėsiu pas jį, bet tai pasirodo susitvarkiai. Man tiesiog mėta kartas, iš karto aš tai biškį pasakau, kad biškį paspaus. Viskas gerai, jeigu mes prieki 80 važiuojam, tai jūs turite ten lengvai dasavyti. Paspaudžiu 98 ir tiesiog dasavėjat. Ir vėl palaiko tą atstumą, matot, kad atsilikinėjat ir vėl biškį padidina. Jis... Taip ir žaidžiatės. Pala, jūs jau tą miestą pravažiavę, kiek suprantu. Linsu, jo, mes Linsu priekį stovėm, Linsu. Na, pavadu, kai bus. Bet labai šalia, tai čia. Greitai atvažiuoju. Ore. Mm-hmm.
Kiek jums kilometrų likę? 598. Mane 800. Tai gerai, aš tada jūsų laukiu. Pas mane 605 kilų likę. O tai kurioje vietoje tu tada? O persistatyk navigacijos iš smulkių kelių į paprastus. Jo. Tai pas mane tas greičiausias ten. Tai tu ne Lincėse? Ar kur tai esi? Aš nelabai suprantu. Liežas kažkoks. Salzburgas? Liežas. Ne, Kelnas. O tu kaip tu galėjai Liežą atsidurti? Nu, mane į ten numetė. Nes yra tik Lincas arba Salzburgas kur. Ne, tai tik Lincas. Pavažiai biškiestelį atgal. Padidink. Širdžiu, žemėlapį. Oi, o. Kur jisai sakė yra? Liežas. Jį turėjo į Linzą nukelt, nes... Nes... Nu, tai jau. Remontinį čia. Jį čia turėjo nukelt, nes jis čia padarė kažkur apsivertį čia, va. Ar kažkas buvo vario. Vėl mane namo čia numetė. Turi pats persidėlę vartovo iki, va. Ir tu kažkur prieki, kiek tu sakė? 600, kiek? 600. Münchenas? Ava, Čenas. O tikrai ne Linzas tu esi? Na. Nu, čia biškiai. Turi būti Linzė, vat. Liežas, pas... Nematau dabar Liežo. Nėra tokio miesto, Liežo. Ne, Liežas yra. Ta prasina. Ai, blėt, ne tą miestą garažą nusipirkau. Nu, tu tai šaunuolė. Nieko. Ar pirksim dar vieną garažą? Dėl to tu nenusipirka, nes Linzė iš vis garažų nėra. Dėl to tau nejau nusipirkti, ar jau pirkti, ar... Ai, yra garažas. Linčiai, to garažas, to tu nebejo, pautai, tuose miestuose visuose dideliuose yra. Nu jo. Nemačiau dabar, matau. Blet, nematau. Pažiūrėjom, ar ką dar maršo? Kaip jūs pasakyti? Kur tu tą garažą matinėsi? Aš nesuprantu, aš tokio miesto nematau, ar aš dar nematau. Yra, bet... Jau gal dėl atsinė turė. Ai, bendrai Liežas, kokiai valstybėj vapšiais randat? Ne, čia mažiau. Prancūzija. Šalia Prancūzija. Ai, Liegė, ta prasme. Liegė, Liegė. No, tai Prancūzija. Ką pasako lietuviškai, aš net nesuprantu, kažkai galvo per miestus. O Jėzus, tai jis čia polina mūsų, atrodo. Nu, tai kaip aš atsivaizduok įstelį, atsinčia užsakymą man. Už vakar, kur vėduosi navigaciją, tokios gatvės net nėra, net nemeta. Pašto kodas, viskas gerai. Kurva netinka skambinu vadybininkis, sakau, kokį tu čia kurva adresą atsinti? Sako, tai kas ir sakau, ble, tokios net gatvės nėra. Tai sako, tu vedi, sako, vokiškai, aš tai tau sako, viską atsinčiau lietuviškai. Nu, sako, jo, atsiškai. Man pasako, čia lietuviškai, aš nesuprantu, kur čia per miestas, bet... Nes, pavyzdžiui, Vokietijui, tai aš tik tais vokiškai adresus ieškau, nes lietuviškai būna pusė, nes neranda. Ei, tai ką darom? Važiuojam, ar tu perki miestą čia? O koks jau prieki miestas, gaunus? Tai arba tu perki garažą Linzę, tai tu prie pat mūsų realiai būsi, arba Salzburgas. Jo, jam geriau tada nuo Salzburgo pradėti, jūs da važiuosit, jis per tą laiką susikurs krovinį ir susitiksti. Bet atsimink, kuriam jie... Čia protingiausia. Atsimink, kad mes Slovakijai buvom. Slovakijai buvom? Jo. Nu, tai... Tu ten nusikėlėm, vėl nežinau, kaip tai tą garažą nusipirkėm. Aiškiai... Geografiją reikia mokėtis prieš mokslą. Bet tai reikia neskabėti, tai Salzburgas taip prie pat. Salzburgas, na, jeigu neturiu garažą. Nežinau. Čia kur mištuką kilometrų, bet jau čia kiek laiko pražaidė. Bet tai, pavyzdžiui, man tai visur leidžia kurtis tos krovinius, ką žinau, nereikia jokio garažo, nieko. Nu, man irgi. Nu, susikurt tai leidžia bet kur, grinai. Į kompaniją bet kokią nuvažiuoji ir susikuri tą krovinę.
Gal nu ko, tiesiog nukopijuot neleidžiu, kai falkai neturi atsirakinę. Au, nežinau. Kam čia užlaigina? Visi išvažiavo, ne? Visi išsigai nemušiau. Jeigu matau kaip ir visi. Atsargiai, atsargiai. Lemba atstumo reikėjo laikytis. Mes jau jau buvo. A, mes jo. Neturim galų, nematau galų iš vis. Žodžiu. A, aš irgi nematau. Vėl apvirto. Joris yra gintė. Biškiai avarijon pakliuvo. Nu kaip biškiai, gintė tai nuskrydo. Nes Remigijus šia biškia man pakišo kojo. Kas pakišo koją? Aš pasišė kur nuvažiavęs esu. Remigijus prie manęs ir... Aš turėjau važiuot paskui Justą. Tu mane aplenki ir užlagino. Tai čia tave užlagino, manęs lagino. Nu, bet tai tu turėjai būti savo vietoje, o ne mane aplenkinėti. Nebūtina konvojai lengti, jo. Nu gerai, Hebrytės, jau aš atsijungai, nu dabar daryt valgyt, o jūs jums gero kelio. Gerai, būtum. Čia 2 žmonių trūkso duona, ne? Jo, aha, dabar aš keliuosiu. Blet, o ką nerijus sakė, nenukirdau. Nieka, nieka. Nieka, nieka. Taip, aš tai net nekėdėl sakant kažką. Ne, kažkas kažką tai man sakė, bet aš nenugirdau ir išėjau iš karto. Nu, karočiai, gerai, viskas iki. Man yra, kad klysti, nes aš nieko negirdėjau. Nu, gal man išpo... Iš mūsų nuskrydą. Gal man čia išpo reiso, jau girdisi, žinai. Gerai, sen. Tak, Joris, Nerijus. Jau, man iškikino. Kaip mes čia nuvažiavom? Net 100 metrų. Net 300 metrų nuvažiavom. 300 metrų. Iš viso, tūkstantis. Jau būtume į pabaigę turbūt. Aha. Jau beveik prie pabaigos būtume buvę turbūt. Krenta, krenta. Žinai, po vieną. Nu, atrodo, taip važiuoja ir vis tik iškrenta. Aš jau nusigrėti apie simsų. Nu, aš pasimėjau krovinį ir tada važiuojau. Iš kur dabar pasimėjai? Iš tos... Salzburg? Jo. Nu tai gerai, mes dar kol kas už tavęs tada. Jo, mes tai... Mes per viduriuką tarp Linzo ir Salzburgo dabar. Aš Salzburg'e. Tu Salzburg'e? Aha. A tu prisijungi gintę? Nu tai važiuojam tada. Nu žodžiu čia. Na metrui vėl ant šoną. Važiuokit. Nu kas dabar kris? Nu važiuojam, važiuojam. Ai jo, palauk, Romas išėjo. O, Jans. Aš manėčiau, kad tiesiog važiuojam. Jau matau važiuojam, pabaškiu. Aš išvažiuoju tada ant pagrindinio ir stoju. Gali, gali palaukti, kai nori. Arba tiesiog važiuok lėtai, dasveisim. Aš geriau ir pačio galo, nu, tu gali būsime. Jeigu gal užtipus vandens, tai vienu.
Nu, čia problema yra, jeigu lagini, tai tiesiog per laikėtą atstumą. Jeigu laikai atstumą, vis laik yra reaguos ir spėsi sustoti ar pasitra. Ai, aš greitį degaškę dar paspaliu, atsitėl kurą. Ir dasavys. Ak. Gerai, kad aš prieš išvažiuodamas nusipydau degalų. Vos nebuvo 9-1, na. Tai 101 vos nebuvo. Tai 9-8 pasidaryk. Taigi dar savysi, nevažiuok 9-9. Ar 100, nereik. Paskui čia paskui... Mes iš galo važiuojat. Laikykite. Aš iš galo tavęs važiuojat, važiuojat. Tai toj nuskrisi. Bet kreipiuosi, aš į pirmą įdėmę. Man užlagina. Petrakės MP žaidžia. Užlagina. Laikykitės atstumą, nu tai kam jūs dabar, visi stojat vėl ir vėl atsiliekat, nu tai taip ir atsiliekat, hebra. Aš jau geriau persireikavau į pirmą eilę, nu. Dar kažkas du atvaro iš galo. Nu kad viens kitą nepraleidžia. Važiuoja linier viskas, nu. Aš ant 80 važiuoju, ką žinau, kad jis neplėtų. Paprastų konvojus nemokat važiuoti, ką aš nekit apie siaurus kelius? Aš todėl tam ir parinkau dabar. Nu, lukelis, palei judėti, jau mes po tą važiuojam. Jį vėl sustoja. Tokit važiuokit, nestokit. Įlystas lukelis, jeigu ką. Agentas. Aha. Jis mane pamato, tai man dar krauna tik tais. Aš mačiau, kad tavo tas visas vardas buvo ir viskas. Dar buvai vaiduoklis, o po to atsiradai. Aha. Žlagin. Aha. Kai čia Joris važiuoji? Aš tai žiūriu, kaip jūs ten važiuojat, kaip jūs ten važiuojat, aš neparišu. Aš matau... Jie nevažiuoja antrą juostą, viens pirmą juostą važiuoja. Ir vis tiek visi kruoja važiuoja, viens ne vieno neaplenkė, kad normaliai atsistoti linijai. Aš tai savo juostą važiuoju, ką žinau, kaip jie važiuoja. Bija, tavęs. Bet tu tai stringi, tai nestringi, tai jie tave suprasė. A tu nestringi? Tai viskas, reiškia, Remigijus užvėjai galą, jeigu laginu. A, aš važiuoju, šiam 7.50 vis tiek nedasivėjo nieks mani. Jori, praleisk mašiną, važiuoji iš paskos. Mes važiuojam realiai 80, tai antra juos turėtų būti iš čia. Varo iš galo. Nu, aš iš jūs ant 60 važiuoju. Nu, tai taip, nes aš ant 68 važiuoju. Nes aš laukiu jų, bet aš sakau, nematau progresą beveik. Tai pats galas ir normaliai, ne? Jo, jo. Iš paskų nerei važiuoju. Gerai, tai spaudžiu kestu. Ai, tu čia iš paskas mane, aš galvoju, kad šį link nori. Ne, aš tu iš paskas. Matau, kad žmogus trukčiuoja, tai palaikyk, kad didesnį atstumą nuo jo ir viskas. Nu. Pastarykite atstumą, užspauskite vėl ant 80 ir viskas. Jeigu kas pristabdai.
Tai jį sakau, jeigu yra kažkam lagina, tai išjungi tuos beaconus, kas naudoja, nes žmonėm lagą sukelia. Tas beaconai daug FPS numuša tiem, kurie lagina. Čia man taip išjungt? Nes man tai nelagina, bet jeigu kitiem lagina, tai sukelia. Tai sako, Remigius triukšuoja, tas triukšuoja. Na, aišku, gali būti dėl interneto, ne žaidimo, bet... Kai rusai, žinai, pradeda šnekėti ir visus atsiprašo, na, kai siuntinėja. Beveik visų žaidimų, žinai, tai čia vėliau. Visi. Panašiai. A, kiek kilometrų jums likė? 618. A, 603. O tu gale dar sėdi kažkur? Jo. Kodė, nieko nesakai? Aš tai galvoju, kad visi važiuoju. Tai sakai, jeigu jūs kažką ten... Viskas gerai, gal pasivysiu. 98, tai gal važiuosiu vienas laik gerai, tai pasivys. Okei. Jėsus gikelės, tu. Nu, vien tik magistralis, sakau. Nu. Pas 80 važiuoja, tai reikia gali 18 km daugiau paspausti, čia turi būt, nežinau, easy peasy. Ai, čia gale kompo laidas kažkoks vyla, tai pasivysiu. Ne, pirštais prilaikyk. Aha, toj. Kuo stai? Nu, bičką laidą prilaikiau. Nice. Good lesson. Thank you. Now, try again. Repeat. Man net parašė, idiot. Nu va. Bad compliment. F19. Ai, tai netoli. Po kairę turim gražų didelį stadioną. Gal pasigirdėt. Aš šiaip gerai atrodo. Vos matosi čia tamsu. Stadionas. Aš net pažiūrėjau, ne iš pirmas metų, tiesiog pažiūrėjau. Nu, tai ko čia stabdom? Nu, paspauskit biškiai, vėl atsaliekat po biškiai. Jo, rimtai, kodėl stabdot? Žiūrėjau, 80 jau net nebevažiuoja. Tai važiuoju 84. Ten kažkas užmigo prieki. Prieki? Ne, aš nemiegu. Ne, tu, bet po tavęs ten. Ne, tai prie manęs gal normaliai čia vienas, na, aš gali būti arčiau, bet šiaip, jo. Važiuoju 80, gerai, nes prie atstumą biškį irgi noriu palaikyti, nes nebūtų. Aš nelaginu, dėl manęs gali, prie manęs gali važiuoti arti, jeigu nori. Žinai, aš, bet aš laginu iš tartus. Tai tau nieko nesudarai šitas. Tau žaidimas neatsiliks, kad aš tau atsiliksiu, tu į mane įsitrenksi, taip nebus. Tai lagini, tu kitim lagini, bet ne tie, kurie prie kitas ar... Tu kiti dešinė. Jeigu pinga turi asmuo, nu taip žmogus, kuris tam žaistų, tai jo, tai... Pas mane optimalus 37-33 visą laiko. Prie manis žmonės seniau žaistavo prie pat prilipę prie užpakalio ir nieko nesitinka. Nu va, jau nerijų matau. Pingo.
tada žmogus važiuoja. Oi. Aš jums paštai. O, pastelkit, pastelkit jau taip įsilaktum. Tai kokie čia jūsų pingai yra iš tikrųjų? Na, normalus tai pingai iš tikrųjų neturėtų čia taip jau. Bet nežinau, čia geras pingas, ne geras, ne? Visus žaidimus realiai. Čia jau kaip 100 būna ir 100 virš jau pradeda žmogus taip pagit neblogai. Jau trūkčio trailiai pradeda. Bet mažiau negu 100 ir taip mažėja, tai realiai geriau. Bet aš nei vieno nematau jūsų valdokelis, nebent būna, va matau 100 dabar lygiai. Jau pas mane biškį šaukinėja tas pingas. Jo, jo, tai. Nežinau, numetam iki 70 lukelį. Jeigu pasėvė, jau buvo vėl atsilėk. Aš jau prieš trečias važiuoju. Po lūko. Jo, bet mes lukelis prie manęs, jūs visi kitą dar toliau. Jo, jo, aš biškį atstumą laikausimus buvo. Galvo, labai daug didelis atstumas tavo. Jo, jo, ne, tu nieks neužlagi šią tokią tarpą, kokį tą atstumą laiką. Laikyk kokią, ką aš žinau, nu įsivaizduok realiai, 5 metrų realiai. Nors jau biškį. Sočiai. 5-6. Jau tikrai turėsi laiko sureaguoti, kad pasitraukti į šoną. Arba galų gale laikyk buką antroji juostoj. Ir viskas, bet jeigu matai kažkas atvažiuoja, tai tada pasitrauk į tarpą. O, ginkai jau pristibyt baigė. Jo. Jūs sakau, tai mes 70 važiuojam, 80, tai čia turi būti lengva. Sargi, jo. Aš jau baigiu užmigti. net iš pirmo asmens nežiūriu, iš kitos kameros nežiūriu, kas aplink daro. Nereikiu biškį paspausk. Nu, aš jau beveik jau siūdės vėl. Pamažinau atstumą. O, matau iš kad vėjas. Gintai paspaus biški 9-5 kokius, nes mes dabar lekiam. Pardžiom, 80. Ok, ok, ok. Nes matai, kad mes nuotams. Aš ausinės buvau nusiemęs. A, ok. Ir ką, gali pakartot? 80 paspaus. Jeigu dar nežinau. Kas čia dabar dėt per čoną? Joris? Nelenkit, nu kam lenkt konvojų, nereikia. Nu tai Joris čia lenk mane. Tikrai. Dabar žiek, romkę aplenk stojai. 80. Nu tai žinai, jeigu jūs ten liegat. Dasivijo, ne, tai visi dasivijo, nebereik lenkt tam. Na, ok. Bet jau kiek aš matau, dabar visi krūvai važiuoja. Jeigu lagina, tada važiuok į patį priekį. Apsilink mane ir važiuok priekį tada, jeigu tau lagina. Atsargiai. Ne, sakė, kiek jau lagina, kiek supratau. Šitą... Kaip ten jo... Remigijus lagina, sakė. Ne, aš mačiau, kad biškai patrukčioja metu ką dabar. Stumo pasilaikykit didesnį, tada čiučiučiu. Arba apsilenkit. Norit važiuokit į priekį, priekį manęs važiuokit. Į patį priekį šaukit tada, jeigu norit. Aš pats pirmas nemėgstu važiuoti.
ne vis kartu mane kur nenuvažiu. Navigacija vis tiek rodo ten pat. Zastatau ant 9-1 ir viskas. Suksiu šitą posakį ant 91, ne. Tikrai ne. Neįsiu. Jeigu nori apsiverst, tai sėkmės. Pas neviršyje. Ne, dėkui. Nesuprantu, kaip jis čia važiuoja, taip įdomu. Cėraite paspaskuoti, reguliuokit greitai. Neviršyje. Sustosiu prie šviesaforo specialiai, kad palauktus. Turiu laiko. Na, jie visi į galą. Nu, jūs čia tikrai nepaleiksat čia taip, kad galą visi. Spūstis čia. Ai. Jau tik nereik, gerai. Kiek kliūva žalia šviesa. Šviesa pora. O Jėzus, išsigandau. Tai jau važiuoju iš galo, man. Turim žaidžiančių su mechanine ar visi su automatine žaidžiu? Na, visi su automatika. Beveik visi, ne? Jo. Tai čia jums turėtų būti tikrai lengva tas įvytis. Kokius šio taip. Ne, supranti, aš taip pažiūrėjau, važiuoju paskui visus, tai žinai, jeigu jie pristabdo, tai kur važiuoju. Čia greitis 50. Nes aš pažiūrėjau, tai su mechanine važiuoju, tai... Suprašiu, ta kas mušinėja, tai gal žinai, sankabą ne taip pat leidu išgėsiu, žinai, nu, ar kažkas tokio, tai... Jo. Čia su automatinė, tai čia... Na, tai greitis 50, va. Nu, mes tiem, kad su automatinė, tai jiem biki patogiau. O taip, taip. Lengviau. O aš kaip su mechanine važiuoju, tai man tai... Pakol bėgi perinksiu, pakol... Su sankaba vis tik menkiai sankaba, viškai, žinai, tas bėgis vis tik vėliau įjungi negu automatai. Bet pas man savo sankabas nėra, pas man jų pedalai. Ai, tik tai pasidaręs ant dviejų, tik tai, okei. Auto plačias pas tavo yra. Nu, automatiškai plačias, o ne? Bet tai bėgis pat persijungi. Nu taip, jis tau automatiškai padarys, kad... Aš čia girginu vos.
Jori, čia tave lagin? Kai davė tu gavo. Man tai rodo, kad nelagin. Bet luptelė gerai atgal, spėjau su tuo. Padėm kokių žaidėjus krauna, pažiūrėjau. Vis kitiems žmonėms nelagin, bet jeigu CPU čiučiu silpnesnis, kai žaidėjus krauna lagin. Atgal kai šuovė, tai... Nu, man spakai, nežinau, kad mano vaizdo plokščia 2 gigus atgal stumia, tai atsargiai važiuoju. Bet kitam update, tai turėtų padidėti reikalavimą žaidimų, tai kas su silpnais kompais, tai žiūrėkit. Nes kažkas pasikeis, nu, žinau, žiūrėkit, kitas update'as turi kažkas pasikeis. Va šiaip aš galvoju savo MC sustvarkyti. O jeigu ir ne 150 žaidiminį kompą. Ateity vis tiek pasikeis. Va pas man tam MC žaidybiniam kompe į 7 procesas, 16 gigų ramų ir 8 gigų į vaizdo kortą. Jau geriau skamba biš. Reikia šitą hardą. Šitą diską. Tas hardas nieko ten nekainuoja daug. Biški nerijų paspaus, kad atsiliekam. O gražiai šia visi važiuoja daug už nugaros kaip. Beveik baigėme atvažiuoti 270. Aš tai tą vieną kemperį namo parsivežiu. Norėtum. Reik čia namens, kur nuo kokiam šunkelį paslėpšio komapu užkrauti. Aš galėjau atsivežti irgi kempingą iš Olandijos, bet tai taip ir nesivežiu. Labai, Deivė. Labai. Tik atsikėlė, Aurimis. O, kas čia sustoja, Sergei? Pažiūrėk, konvojuose neturėjo būti. Taip jau buvo atvažiavome konvojuose. Tik kad mes jau beveik atvažiavome. Nebent dar norėtų kažką važiuoti dar kartą. Pakartot! Pakartot! Tai žinai tas iš galo kur. Ta pati pakartot maršrutą, ne irgi? Ne, šiaip tai galima būtų kokį kitą. Pakartojam tą patį avariją ten pat. Kitą avariją ten pat. Pakakojimas, pasisojimas ten pat. Nu, tiltam kitos mašinos. Atsargi čia dar. Žmogeliukas. Ai, prie lokelių neprilipkite taip baisė, nes pasibūna tas pingas užkyla, tai atsargiai. Laikykite įsiesnumų. Pasistengsiu. Bet tai nieko garantuoti negaliu. Bet čia kelias tai lengvas. Vien tik autobam. Visą kelią. Bulkės keliukas reikėjo važiuoti. Smagiai tada. Autobame buvo problemų. Nu, jau čia važiuoti. Jau tiek tas buvo.
Jau du apsvirta reikia. Taip. Kaip man įsiko. Yra trečia reikia. Nu va čia žiūrėk, geležinkelis, geras tiltas, nu šokit kuris nors. Oi, aš įsibėgėsiu kaip kap. Kaip šauksiu tai. Jeigu yra norinčių važiuoti, tai galima dar važiuoti? Yra jungtis ir tuo įvairą pasijungsiu. Tik atskėliau kūnus jūrų, kaip baba man parnešė. Ja galima važiuoti, dabar energijos pijų. Pasikrovėjau. Šiandien, kaip ir visą dieną, tik tai vieną litrą energetinį išmokim. Tai normaliai užtenka. Aha. Mano dienon energetinį litrą maž 6-7 litrai. Gali, kur aš jau nesisprokti. Tai terminatorius, terminatorius čia. Įdomu, kaip ilgai. Aš irgi sakiau kūnus. Pas mane žmogus darbe kiekvieną dieną mokdavo ryte per pietus, einant namo, varavo, gerdavo jaunas bachiriukas. Ir ten 2-5, ten tai metai. Ir su širdim problemų turėjau įsikvyti tikrai tokia. Jo, geriau nemau kitų energetinių. Bent jau su ribom. Nors taip ir taip pas mane yra problema su širdim, bet tai nuo gimimo širdies įdėta. Aš tai geras energetinis tonu. Nenustep, kas paskui netyčiom kas nors nutiks. Yra įvairios. Aš šiaip tai jeigu aš energetinį neišgersiu, nors kokių 2-3 litrų viskas. Man blogo darosi, nors jau tiesiog jau pripratęs prie to energetinio ir organizmas reikalauja. Tai gal nori to taip yra, o ne dėl to, kad reikia. Afeinu, dėl... Ne, aumeny būna, pažiūrėjau. O rūkai? Jo. Na taip, faktas, kad afeinu trūko man. Išgerk vieną kavos ir užtenka. Kavos negeriu. Viskai stipresnė. Stipresnė tas pats, kai energetinis. Nu, va, va, yra skaitį. Tvarkytas. O, kaip dabar visi čia gražiai važiuoja. Visų stabę matą. Tu dabar ant lūką, ten kas prieki, nežinau kas važiuoja, aš ir iš galbė kažkas tai. Joris, ar kas važiuoja? Aš lūkėlės važiuoju už mane. Romai, aš iš tavęs. Taip, kitų nematau net. Aš stosiu į degalinę. Čia priklauso kaip sėtikas tas daras, nes aš... Aš irgi stosiu į degalinę. Aš... Ai, stojim į degalinę? Jo, reikia. Okei. Mai, biškiai. Čia ištraukiu. Okei, Genevą. Pecarį. Tore, Jore. Nieko, nieko. O, kūro. Aš toj greitai irgi dar desipilsiu. Jung.
jungiamis pirmas serveris. Pinti, kad varė nestabdės. Gerai, kad spėjau pasitraukti. Nu, atšiustru morgų prisivalgiau, ne? Nebūtų gi čiuprius, man. Čiuprikas nebūtų. Na, prieš man. Na, aš paskui Virgailę, va. Viskas man tvarkoja. Esu, jeigu visi ready, tai gali važiuot. Nebe daug liko jau, aš. Dar du iš mausiškų dar. Sipilinė. A, dar tu vasi priškai. Aš Berlinė. Nu, galim judėti. Į kokį miestą važiuosit? Į Genevą važiuojam, sakau. Mes dar tik atvažiuojam į Genevą. Ne. Šveicarija. Žiūrėk, nedėjau. Sandaras tu. Žiūrės į galą. Nerys, čia tu važiuojas galą man. Nu, tu nebėr kam važiuot, man reik tavo lagą, saugot. saugot. Bet dar du važiuoj, kažką dar vienas važiuojas galą. Mūsų gintę važiuoti. Aš galvoju, kad gintį į priekį nuvažiavo. Aš antras važiuoju. Sakyk, užgeso variklis, nereikiu, kaip man užgesinai važiuodam. Net tą mygtuką paspaudžiu. Agentai, tu čia iš paskas važiuoji? Jojo. O, okei. Bet aš biškį atstumą laikausi, nes gali užlagit man tai. Man irgi gali. Kas iš manęs važiuoja, tai atsargiai. Tu šia admins varą. Kodėl admins? Tai kas šia man iš galo tada važiuoji? Aš važiuoju. Jūs paskutinis palikai. Tai važiuoju specialiai, nu. Specialiai, kad diržu tu prieš atsiliks. Pakeliu ryštą, važiuoju. Patim penkiais. Ai, supratau, blemba, aš didinu, žiūriu, blemba. Ne. Okei, okei. Jie atsilieka. Skonda dar lyja dabar. Vėl lyja. Tai kad aš liepau nusijėmęs. Ai, man biškai lagiau. Man irgi patinka, kai lietus lyja ir dar žaibuoja. Žinu, rytim. Tai pasakyk, kad čia ne adminai važinėjai su tam? Ne, nebūtinai. Admino visas nikas raudonas mara būna, o čia geltonas, tai čia tą Trackers MP premiumą įsipirki. Dėl to ir tą logo turi Trackers MP vietoj nuotraukos. Pardon. Čia beveik vietų. 21 km. Vykės.
Kas čia sustoja tau? Sustūpint važiavo. Kas? Aš ten biškį sunkiai posūkį sukau. O tai aš kad tau jų pakai nepažiūrėjau, tai teko biškį į šoną su. O, Nerijus per dvi juostas, ant žolės netelpa. Ar platin ir jau? Jo, man dažnai taip. Ne, atsargiam, biškį ne, visok, į vartį. Ne, visok, į pirmą juostą. Dar žmonės kažkas irgi važiuoja. Kokia fūra. O, sveiki. A, tai visus mes vietoj čia. Tai dabar beliko pristatyt krovinį ir viskas. Sakau, jeigu norėsi kažkas dar važiuot, tai nežinau, aš važiuosiu dar jau čia kažkur vieną. Žinau, jeigu kažkas nori, tai gali prisijungti. Lenktynių kažkas atvežė. Nu tikrai ne. Kai davė lenktynių. Ну, бардака с добрича. Кавер гайля сыпить? Сыкал поматит на добр, как с бардака что привозяло. Темперю отвежал. Ну, тогда и наш порукисю. Aš tai irgi eisiu iškių užkūryt. Ne, rūkykit, nesveika. Prakalba tas, kuris ale nerūko. Dėl to ir sveika. Nu va, dėl to ir sveika. Dėl to ir sako, kad aš žinau, kad nesveika. A, bet rūko pats. Sveiki, aš tau sakau, nu vakar nerūko, kad tu vagnu mani. Paprasme. Nieko tu nesakai. Tai va ką tik tau sakiau? Tavo mintysę gal pasakei, žinai. Jūs tai tu girdėjai? Na girdėjau. Aš ten nežinau. Ką sakiau, kad nebėdau nuo vakar? Nežinau, aš ten negirdėjau. Vakar aš jau. Ai, čia aš turėjau specialiai pamėluoti. Ne, ką tik svarbiausiai pasakiau, sakau, nuo vakar nerūkau. Nu, dar kažkui sakom, tai už tai sako, kad nesveika. Pažiūrėsim, kiek ištemsiu. Nu, nežinau, va, jau vieną dieną ištempiau. Tai čia tik vieną dieną. A, iš tikrųjų, viskas gavosi čia, iš tikrųjų, nu tos, va, nu čia, nu nakties tos avarijos, kai reikėjo tas virš 3 valandų prastovėti ir svarbiausiai, baigėsi cigaretės ir nebuvo iš kur pasimti, nes nu niekaip davažiuot negaliu iki degalinės. Nu ir paskui galvoju, ble, tai ištvėjau tiek laiko, tai tok man čia reikia. Bet dabar, kai žinau, kiek valgų, vis kažkas turi būti po ranka, kad greušiau. Bet yra. Nuo įpročių. Tai visą kelią namo, tai gerai, kad sausainių dar turėjau vokiečiuose prisipirkęs. Visą kelią, kiek važiau, iki pat Lietuvos valgiau. Eina, savo. Eina, aš irgi tuoj. Gerai, atri konvojo, aš duosiu... Aš duosiu Nenui biškį pažaistų. Gerai, gerai, tegul suka kilometrus. Nu, reikia, kad jis mane dirbtų, net čia ko. Nerijau, jeigu ką.
pradžiai pradedi pats, o po to jau žiūri, kad tai už tave dirba pats atostogavai. Ra, irgi žaisi su manim. Jo. Aš turiu tik tai vieną krovinį realiai link Lenkų, kadangi ne visi DLC turi, tai ir sunku krovinį 36 tonus, tai gal kažkas kits nori pamatyti. Arba galima bandrėti tiesiog susikurt kažką. Kur norit važiuoti, kas važiuosit? Į kurią pusę? Daugiau. A galo valinti šalų minam. Bet ar visi DLC turi, vat, kame esmė yra? Nes... Aš tai turiu. Ačiau, kad... Rinkti daugiau klausimas neturi pilnai DLC. Jo, nes lokelis neturi, mačiau. Joris neturi, bet tai nežinau, Joris yra, nėra. Aš esu. Tai važiuos, nevažiuos. Joris šitai neturi DLC visų. Mhm. Originaliam galima tada susikurti. Aš čia gan toli esam, tai mes galim šaut link, pavyzdžiui, į Vokietijos viršų kažkur link Rostoko arba Hamburgo. Link Berlyną galim. Link Berlyną. Bet jūs tai norėjau sakyti Rostokas, taigi Olandija, kurva, Rotterdamas Olandijas. Jau būčiau priknysęs protą. Tu čia mane melu, geografija tu. Nu, nesikabinė prie mani, man jau aš jau, jau tais miestais aš jau tai grybą pjaunu. Manau, kad tau palsėt reikia. Šiaip jo, norėtųsi atostogų, bet negaliu savęs. Kodėl? Nu, yra kitokių planų pas mane, tai negaliu leisti atostogų. Ja, šausim į Berlyną, aš manyčiau. Ja, nu, į tą žemėlapis vis gražiau užiūt. Savo Vokietija beveik atnaujinta jau, ne? Tai tipo į Berlyną kelsime? Ne, nuo čia važiuosim į Berlyną. Kam keltis, jeigu mes čia visi esam? Jo, jo. Tai yra, galim į Berlyną vežti. Ir paimsim krovinuką kokį nesunku. Na, kokių plytų pavežti. Galim, bet ir medicininį... Plytų kokių pavežti. Tam medicininį tą įrangą vežti. Žinau, kad galim. Tipo, jau YouTube transliacija jau pabaigės, ar dar eina? Dar eina. Na tiesa, aš ant tavęs pasirašiau. Aštuonios tonus. Čia važiuoja, nevažiuoja? Važiuoja, bet aš tenais to miesto neatsirakinęs ir man eina persikelt. Tai aš netoli. Tai pinigų turi garažą nusipirkti, nusikelt. Tai likė man 20 km. Atvažiuoja darai. Ir pinigų neturiu. Nu, tai tada važiuoja. Tik ten ne visi grįžia. Aš jeigu ką paėmėjau darbą, tai jeigu nori kažkas nusikopijo, turėtų leist turbūt. Bet... Kur tai žiūrėti, kad darysim? Kopinčiat.
Pus elektronikas, tai čia 8 tonos tik tai provanukas. Tai. Viešim. Gerai, reikia pasižiūrėti, kur jūs dabar esat. Bet kaip 20 kilo liko, tu esi nematei kažkaip. Nu, aš dabar mechanikuose. Tai turėčiau aš matyti čia į tave. Tikrai tave turėčiau matyti tave. Tavo nekas koks? Toks pat. Tai tavęs nėra, tai ne tą miestį kažką. Tai žiūrėjau, kas čia per problemą. Kokiam tu mieste? Jasporgė. Kur? Ai, supainiau miestą čia. Na? Taigi sakiau Geneva. Geneva. G-E-N-A. G-E-A. Arba lietuviškai buvo Geneva, tai sužiūrėjau dar Geneva. Ok. Italija. Taigi sakiau Svicerlandus, tai kur tu ten nuklydai? Švieta, tu iš Švedijų, kurva. Ne taip. Ai, tu na, kaip tu visai. Ai, jums geografiją mokytis. Ai, ne, į Švediją, sakai Šveicarijų varo į Švediją kažkur. Žiūrėk. Prikolino. Bet taip nėra, kaip yra prikolino? Neblogai tik tai per tokią... Kiek čia tų kilometrų galėtų tą praleidai būti? 3000, ne? Kažkas daugiau. Daugiau.
Priklauso nuo kur, ne, bet nu taip. Jei turi plus mėgą, ne? Tik tai biškį paklaidau, nedaug. Tiek nesuskaipo, girdžiu. Leveling up is here. Jeigu kažkam kuro reikės, tai tik išvažiaus į pirmą dekalinę, kokio jau suksimusi pilnas. Man tai nereikia, pas man dar pilnas bankas. Rai, reikia jums dabar kurti. Skills bootcamps are linking businesses with local talent. And government investment across the region is helping small businesses grow. Aš tuoj grįšiu. Make the most of it. Search leveling up the West Midlands to find your opportunities. Did you know that a cheetah is 352 times quicker than a tortoise? An air fryer is 2 times quicker than an oven. Sprinting is 3 times quicker than walking. Light is 874,000 times faster than sound. And a West Midlands railway train from Wolverhampton to Birmingham is 40 minutes quicker than taking the car. Saving you precious time to spend on doing the things you love most. Book your journey now using the West Midlands Railway app and enjoy a quicker way to travel. Į Berlyną nevarysim. Aha. Gerai. Lūkžiuk, aš praleidau. Dar 4 žmonės prisijungi. Ar rimtai? Ne, juokauju. Au! Dar mamu. Kur varysitės? Į Berlyną. Ok. Iš kad pasakau, važiuoju paskutinis. Kibelagas. Aha. Tai man irgi reikia būti paskutim, nes nežinia, kad pas mane dar kartais pakilo spimba. Prieš mane važiuok, kažkaip sakant, nuo tavęs maždaug, kad aš šią metrį laikysiu. Gal daugiau. Man reikia pabandyti. Pagal situaciją, viskas. Ne, tai šiandien vakarą sunčia greitai geras internetas dabar. Dabar pas tave lemba MS'as.
pusę bėdos. Geriau negu pas mane. Tai vakaras, tai dienos metu labai sunku, kurva vakaras viskas gerai būna. Pasiėmėj? Jo, jo, galiu važiuoti, jeigu visi jau. Jau peka, biskai išėjęs, palaukim. Aha. Aha. Dabar, kada čia labai seniai važiavau kamruoju, tai man reikės prisiminti, kaip važiuoti. Kiek žinau, negrybaut, nesidaužyt. Kaip seniai važiavimą jūs telis, kaip sakant, tyves. Blet, mėtė laiko. Aš vis prasisukdavau, žinai. Nu, jau ilgokai jau. Paskutinį kartą Pauliukas buvo, Dainiukas, dar ten buvo šaikos. Dainiukas, kai visą laiką paskutinis važiuodavau, nes tepas į kūrą spengina. Maisiai. Ne, tai kad spengino, jisai pas tiek grybos jaudavo paskui. Ai, na. Bet viena gerai, vienas jį užpėjo į grybą, kad visam kvieniui mano gavo. Jeigu žinai. Kas buvo? Kaip Dainiukas užgriovė į gerą grybą, kaip jau internetas užgriovavo. Aš tik atsiminu, kai mes važiavom su jo ir kurva jisai dingo. Paskui sako, nu blet, man viską rodo, pasirodo baną gavo. Jis vienas jį, kai važiavo baną gavęs, buvo už tai, kad ne durnių keli, o tam kurva promoduose tenais važiavo ir visus kurva. Nu, visi pasiruošę? Aš pasiruošęs. Visi kiti? Aš irgi pasiruošę. Ar visi grįžę? Nu, važiuoja. Jo, manau. Jo, lygtais. Bandom judėti, pažiūrėsim, kas nors stovi ar nestovi. Kurva manis kalbenkė, tu iškasi kropo, blėk. A tai dėjų, tai ko tu balk vairo neužsidės? Vyliai. Ką? Plūgė visai. Jei, dabar sustoja visi. Alio, plūgas tikrai. Na, judėkit, judėkit, vėliau. Kurmi, jau kelinta diena, jau galėjai senai užsidėti. Aš jo iš vis neatimnu, kad aš jo nesu matęs, niekada su tagu. Aš nebuvau su tagu. Nu tai apie ką aš ir kalbu. Tai va, ta pat. Ir Dainiuk, ir tas kaip tas Pauliukas, tai Pauliu Boba irgi sako, užsidėk tagą, kur dar sėkį pamatysiu apie tagų pizį tau bus. Nu, važiuok, kad kas važiuotų paskutinis mums. Tad, jeigu visi... Aš manau, kad jį pradėjo. Kas? Atas kažkas. Aš važiuoju. Aš čia kažkas. Tai tą patį, jo 80 km per valandą važiuojam. A visi išvažiavo, ne? Jo, jo, kaip ir visi paudėjo. Tai vienas prieš eismą stovė atsargiai. Matai. Ką čia jisai daro? Leveling up is here, breathing new life into businesses all over the West Midlands. Town centers in places like West Bromwich are being redeveloped to make new spaces for local businesses. Road improvements in Staffordshire are connecting the region and boosting the local economy.
Skills bootcamps are linking businesses with local talent. Trečias ar tik kvintas važiuoja? Iš Panerijos, kaip iš Vainerijos išvažiavo, aš irgi išvažiavau. Ai, Romka čia važiuoja, pradėkime. Ai, tai ten kažkas, kad... Atsimenu. Remigius? Ne? Ai, jo. Remigius turėtų manęs paskutinis važiuoti. Aš važiuoju, ne aš. Nežinau, kažkas paskui mane važiuoja. Nerkus. Žodžiu, priekis gali pristabdyti, kad pasiveitų, arba aš šausiai priekį tada vėl pasižiūrėti. Gerai. Žodžiu, aš šaunu į priekį vėl. Pristabdau. Galino, arba ir papasakot, kaip galėtų jūsų šią savaitę iš manį paprikolino. Karo, čia atsiminė, kai sakau, kad mašinė atsiminė? Nežinau, iš trukčioje gal, ar čia man nelabai girdėjau. Sunkiai girdėjęs. Aš sunkiai girdžiu? Jo, kažkai biškai pratrukčioje. Duai minutė, o dabar? Dabar geriau. To iš nauk to padaryti. Ei, gali paspausti visi 9-8, kas gali, nes reikia dasivyti tuos priekį. Aš ir taip jau važiuoju 90. Jo, tai gali 9-8 paspausti tras. Jūs priekį tik dviesi važiuojat. Davis ir kažkas dar, ne? Yra. Yra, nu dabar gerai girdit? Jo, nu ar ne. Tai apsispręskite, ar lyg ar gerai? Nu tai sunku pasakyt, gal kaip šnekės paskui vėl pradėjus prikščiuoti. Gal to ar sako, lyg. Gerai, pasakyt. Žiūrėkite, 80 pasivys dabar visi kiti. Tai karo, čia kaip pasakyt, sakiau, kai atsimini, sakau, kad mašinas atdaužiau darbinę vieną. A, nu jo, kažkas sakė. Karo, čia šaunu penktadienį, pala, penktadienį jo iš ryto žinutę, iš direktorius messenger įmėta nuotrauką mašinos, nupirko naują mašiną. Sutvarkė viskas, sako, viskas pasimsi naują mašiną, sako, pirmąjį, kai grįši. Ir atsinčia žinutę, tik šitą pasaugok ir pripysės, brachu ją žvengu, tipo, čia dėl to, kad nesudaužyk. Parašiau, taip bus matyt, kaip išeisi, kad jis parašiau, jeigu stogas nebus per žemas, tai viskas bus gerai. Žengs pradėjo pats, jis gana vėl žengus, man atmetė. Man atmetė, visi darbė pizdavoja, ble, dėl to, kad sudaužiau ten to. Jeigu supranta situaciją, tai gerai, na? Tai, kad visiems pokrantos mašinos, ką, aš už draudimo franšizę susimokėjau ir viskas. O mašinus, taigi kasko visus draudimus turi kitą pajėlą. Tai jau sutvarkė, šiandien grįžtų, žiūrė, aikštelį įstovė, kūrė. Net nusipatinau, kolegai, jūs jau žiūrė, ką radau. Bet ant tiek aną sutvarkė, kad net nesivata, kad buvo sudaužytas stogas. Aš jūsų sausainių pato ateisiu. Ok, sėkmės. Saulė gražu dantas pagadį. Aš jau noriu atsigerti, bet atstojo mano kitam kambarį. A? Noriu atsigerti, kurmis, bet kurma mano kita. Liksi negairis duo.
Aš žinau vieną būdą. Ne, tai kokias dosevysis, sako 80 visi važiuoja, tai... Čia stik dabar kitoj degalinėje stosiu, iš kartu sipilis. Bet nors nesipilis, tada važiuos. Reičiau tada važiuoti. Aš manau, tai šiaip dar pilnas bakas, jie žinai, man mes visi plinėjom. Ne, ne, tai jeigu visi turi degalą, tai visi gali važiuoti. Iš jie kas tai dosevysis. Bet aš turėčiau tą važiuoti, nes man rodo, kad aš tokia dešimtus galiu važiuoti. Čia pipis nieko neradau. Prie rytį parduotojų, jeigu dar dirba. Nors jau nebe, ne? 8 lietuvių. Bet iki 10. 10. Bet tingai tik tą. Iki geriau nakai. Pasiaisiu, kad nieko. Eik pasikaukit kažką reiškis. Oi, nesenai su dukro, kai pasidarėm valgyt raždai. Dabar šiaip, aš jaučiuosi įsipūtęs, bet aš kažko šiaip noriu pakartyti. Tai tas pat kaip aš, ar dažnės vis laik kažko noriu irgi. Tu nebėdavai. Tu užlagino prie kimanę sąsimą. Žiūrėk, kur tu važiuoji. Aš ir žiūriu. Ką jūs čia užlagino, tai užlagino kažkai. Taigi pakibo, tai ką man, tai ką man da daryt. Sakyt, nu man. Reikia nusikelt tau? Nusikelt nieko nereikia, viskas parkojo. Pasivysi? Jo drąsiai, a ne tolės. Priek į mane subiškai, taip staigiai stabdėlė viskas. Vėl biškai per arti buvai. Laikiausi atstumo, o viskas normaliai. Bet ir tada gerai pakip turėjo, jeigu nespėsiu reagu. Būna gyvenime, ką padaryti. A, bet taip. Laukiu tiesiukiais, kada bus. Jo, jo. Ai, tu nori... Ai, pabėgti. Žinau, ką jis nori padaryti. Galiu galvo guldyti, kad nespėsiu į bortą atsitrenksi. Nespėsiu. Nėra jis taip toli. Ai, tu jau pasiruošęs turi? Ai, nu tai nebent. Jeigu taip, jeigu... Tad tikrai laukia kokios va tiesiukiai, žinai, kad... Jo, dabar? Be šansų, per... Dar čia čia turi būt... Kaip palaipti žemyną, bėgti į Rusiją dar kokį reikia? Ne, jį nevysi. Į parduotuvės ir atgal? Ne. Sigart nori nubėgti pas... Labas vakaras visiems. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai man nori tiesiais ir, žinai, per tiesią nubėgti pasimti ir grįžti. Jo. Kas gero, kas vyresnės. Nieko kas čia bus. Kažko nes dar. Aišku. Aš kažkaip dėjau įsivaizduoju, kad tau nepaeis šitą varkę. Nu ble, anksčiau paeidavau, bet dabar nežinau. Šitik laiko nedariau tokios. Šiaip, jeigu palieki tiesiai, vis gerai, bet kol negaudo bortų, tai labai gerai. Viens, tai dabar bus kaip čia pagaus. Bėgu. Kur tas atsigirimas? Jau žiūrėk į bortą, žiūrėk tiesi. Ir bum. Sakiau, kad nepaeis. Ai, durnės. Nu va. Nu ir nespėjai, tu kartu į bortą atsvarkiai.
Tai ten tik tai pats dalyvau, dažus nubraukiai. Tai kas, bet mes galėjau? Geru, kad nepapuolė per tarpą, būtum žuginėjęs į pievą. Tikiu, sporį dėl kažko. Jūs čia tikrai 40 važiuojat, nes aš 80 ir nerijų vėjuosti kaip niekur nieko. Tai man dar 80. 80. 80. Man dar pusantrų lyzo. Pavyk. Pas tave geresi variklis nerijo, ne? Jo, jo. Nu nieko, galas greičiau tos visi, jeigu mes greičiau važiuojam. Šiaip tai aš važiuoju ketvirtą. Jis dreba pats. Tai tu drebi kartu. Jo. Ne, smagiau, kai bent jau čia drebi kažkaip tai. A tai mašino, kaip turisi sulūžysi, argi veris drebis, tai gerai galvoju, kad bus? Jep. Okay. Ne, o meni, kai važiuoji tik tai per tu, žinai, kaip tuos. Ką, bumsas? Ant juos, jo, ant juos. Ai, tuos, tu prasme, ai, nu tai tas tik gal yra. Pas man tai dreba vairas, kai aš į paskui suku. Ne, pas mane viskas pasimu. Gerai, tik tai... Blet, man taip ne. Man jeigu ant tų juostų, tai arba... Tai jeigu ant bumsų daugiau įsikelės, tai tu bumsų su daugiau ir jausis, kad dreba. O, kažkur galas bedengu. Visi buvo... Jis jau pat dreba, kad vairas dreba. Ai va, matau, ne, man yra, yra. Man biškį nusimės paklausyti. Kul, desvijau. Čia keulė reauksia. Taigi tas kul. Kuris? Aš kad reikia. Taigi tas kul. Aš tai turiu. Ką aš žinau, aš ką daugiau kaltinu. Nu, bet tikrai ir keulė. Kas čia jau kinda? Aš nereaugėjau. Jo. Nu, o tai kas dievas reaugėjo dabar, what the fuck? Zeusas žaibuoja. Gerai, kad ten nešaipa prie mikrofono. Ne, duok tu jam durnų minčių. Didelis šansas, kad gali atsitikti. Blet, jau iki tokio nedalai, ne. Čia kas toks stovi. Tik po 5 mirčių minučių girdė tik tai. Man reikia dabaigti. Įdik pelės, viskas čia kibrikė. Aš ten dar žiūrėjau, kas nors priešėjo šis? Arba kad ne? Ne, aš tik nežiūrėjau. Ar tipo per konvojų? Jo. Ne, aš žinau, aš tenai nebežiūrėjau su tų dalykų. Tai būtų aušra prašė. Bet vėl įdomu. Ne, jo, aušra geras. Ir štai jis pradės pointį tik tai. Tu. Aš žinai, jūs gerai važiuoti. Nelaginasi.
gerai. Lagin, lagin man. Ne lagin, esi? Man tai nerodo, kad tu lagin. Visiškai. Čia kas ant posūkio užstrigęs. Kuras pasibėgė, nebepavažiuoja turbūt. Tai jau nepamainė. O, dabar pradėjau veikti stovės stipriai. Jūs suleitinat apie šią man? Ne, ne, taip jau važiuoja. Ne, jis ten pilna greipo faktų. Nieko, nieko. Užsprinksis, kai ten begerdams tu. Ne, viskas gerai. A, tikrai. Jo, noriu dabaigti tą kebabą valgyti. Skanaus. Dėkui. Aš irgi valgiau šiandien kebabą. Galvoju, ko lygus kelias, tai greitai. Cak, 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 cak. Nesupratu, kad tas kaip su vairu žaidė vieną ranką tenai, vieną ranką valgys. A, nu, pirmės pats kebabus. Lygščiai viskas su visais priedais. Vieną šakutę išsenkti. Aš tik pasiūgau kebabo Lenkijoje, kai atsimu buvo mega kebabas, na. Ne, mega rolas, Lenkijoje kebabas. Lenkijoje labai stambiai tą mėsą supjausto, man tas nepatinka. Nu va, kaip visi gražiai vorelę važiuoja, gražiai. Bet šiaip nesakau, Lenkijoje kebabai neblogi. Va, degalinės nustosiu, pavalgysiu normaliai. Gerai, gali su to tako neturi sarašyti, kuris to. Vis tik tu neprieimus. Ale, šitas skaudus buvo. Tai va, Deivio, daryk išvadas. Nedėsiu tako. Nu tai ką? Gali su to tada. Ne, ne, jis sustojo irgi. O kuo? Vis tik dėvės atveš lenktynių, tai tu gali nekreip dėmesį. Gerai nuopelnė yra. Biški man pastrygus buvo. Mes čia naujų žmonių turim? A? Sako, mes čia naujų žmonių turim? Ar jūs žmonių? Labas rytas. Labas vakaras. Labas vakaras. Ne, aš šiandien balsą girdėjau, bet nekart nebuvau girdėjau. Kenu? Aš šiaip taip, pavyzdžiui, aš irgi naujas, bet aš kiek aš šiandien, aš pusę mėnesio kaip normaliai važinėjau. Bet tu buvai anam jau konvojai, anam su Pauliuk, marau. Ne, nebuvau. Ne, nebuvai? Ai. Ne. Pamaišau. Aš iškart susipažinau su Nerijum, Ginkė, tada ten buvo šitas... Nu jo, Nerijus lagina.
Bet mano, kad tu buvai anam konvojui. Aną savaitgalį kur buvo. Bent jau aš mačiau tave Discord'e tikrai. Discord'e aš ir buvau, bet tai važiuoti nevažiavau. Ai, nu tai nebuvo. Aš tai neatsimenu, apšiai. Ja, aš tai atsimenu, tikrai aš mačiau jį. Dėl to visko. Jis buvo beveik dar žalias, dar naujo, nu, dar nėra patirties šitam. Aš kažkaip nelabai vapšiai atsimenu, kas buvo na savaitgalį. Mūsų Joris irgi naujas, naujokas. Kas toksai? Joris. Jo, jo, Joris jau. Tik net nebuvo mat. Neseniai atėjo turbūt. Nepalaim, kiek ten 13? Pala, Joris, tau kiek? 13 ar 12? Ai, va, iš kieno balso aš dar nesu girdėjęs, va, tai Joris čia. Jis. Biškai toliau, atsilik. Nu, matai, iš dalį, bet aš per visą savaitę diskordo neateinu. Aną dieną biškį atėjau pas mis protą ir dingau. Tai kaip ten Aušra mum parašė, jūs vairuokit, buvo vėl baudas gausti. Jei reikia padėti kokius penalty taškus renginai, tie po kas viršį. Gana, na, savaitį už telefoną. Labai skausminga buvo, daugiau nebenoriu. Raudona kortelė. Jūs tai aš sakau, na, savaitę nusiskausminus už telefoną, tai jau daugiau nebenoriu. Na, visai čia gražiai tas konvojus, ai nupaleiginu. Tai gerai, kad dar tas... Deivis grybą net jauna. Ai, tai Deivis ten kažkur iš visų stojas gali savo kebabę valgų. Aš pažiūrėjau, pažiūrėjau, aš... Kebabinis. Dėl negaliu štekėt. Mažiau kebabų kramtyk. Ne, o meni aš važiuoju dabar pagal tą, aš negaliu valgyt. Remigiu, važiuoju, nes jis pastoja, arba sustoja, arba jis užlagina tiesiog. Žmonės, kai vairuoja, nevalgo niekas. Nežinau, aš pas kažkurį paskui važiuoju, tai ten man didelio atstumo reikia laikytis. Nieko, poj pirmas kalti kebabą dabar. Tai jo, dar pusę liko. Pusę ant kelmių. Tiesi. Nu, taip atsireikia draugus. Taip, žiauriai. Ei, gal gerai, kas čia? O, nusivyju. Ir putmo nepasivyju, ne? Aš mažysiu. Na, gražiai tavo kėtį atnaujinu. Magiai, smagiai visai čia važiuoju. Nebe taip nuvodo, kaip originaliai. Kiek laikai? Ok, greitį. Priekį? 80. Aš buvau numetęs iki 7-5, tai biškai prisivijot. Galiu dar numesti jau. Jis buvo šiek tiek važiuoja 80-90. Naujus atsižiūrėjau. Tai sakau, matot, kad atsilieka, tai biškai spastelki daugiau. Nes nežinau, kaip aš taip... Dabar atsilikau. Kuris čia Paulius? Direktorius. Pauliuks. Ir aš esu Paulius. Du direktoriai dabar. Aš direktorius. Karočia, Paulius irgi dabar tik atsibūdo, kad šiandien konvojus. Nu jo. Ai, reikia jau pasikarsi, po to jau tyliai ir grįžiai. Bet kuri pas man čia kanalas jį? 19 kanalas. Ten gerai visai išdalės padarė iš tikrųjų parkingų. Kas čia? Teisė. Nu, tai aišku, kas apkantė. A kur tu čia leki su savo žalia Volvo? Tai kad labai jau jie ten vilkas, ilgai, tai aš gau. Užimsi, ryšį užimsi. Šado kodėsi, blėt. Čia viena mergo dar tarp bernų. O, blėt, aš buvau kažkas. Tu patylėk, tu šlapdėsi.
Bet čia direktoriai, taip kad calm down. Ai, Virgailė? Ojei. Nu, ne. Paulius liepė man už jį atsiprašyti ir aušrą, kad nedalyvavo konvojų šiandien. Nes galvojo, kad sekmadienį. Neatleidžiam. Tik kad neatleidžiam. Gerai, neatleidžiam. Jo, neatleidžiam. Tai parašysiu. Duosim geltoną kortelę. Jis man rašo. Ake babs, neiškrito tau ten. Ai, man atrodo, viskas iškrito. Jisai su savo jie valdas, tai jam nekrenta. Turbūt skrenda ties tas pasinkė babas. Ne, aš kai dabar negaliu, dabar gal galėsiu valgyti, nes dabar ten daug nestriginys. Tai prisiriš prie rankas, nestriginės. Tai jo, jo. A tai kas tau būdo, kai jį stringa? Ai, ne, kurmis neteleportuojasi. Ne babas lagin. Jep. Eikit, na. Gerai, kodėl urnės atsiliekamu? 20 metų. Tu važiuoju greičiau. Jori, ką tu? Nu va, 103. Čia į dešinę nusuksim, jeigu kam. Neskraidysiu man su tak, savo tapūra. Jori. Čia biškai dešiniau, tai pradėk skraidyt, labai įdomu. Tu pats man skraidysiu. Jokauju, Jori. Nerijau, nenusuk iš visi dešinę. Nebijok, mašinos neskraido. Skraido, skraido. Patikėk, tiesiai pravažiavo. Gerai. Iš mūsų. A ne? Skraido? Ar ne? Tai žmonės turbūt turėtų pradėti skraidyti. Bet kai užrukai, visi pradeda skraidyti. Nu jo. Tai reikia mažiau rūkyti. Blet, ir mažiau skraidysi. Gera mintis iš tikrųjų. Oi. Jori, čia tu važiuoji? Jo. Nu jau aš tai nuvažiavau į gerą kelią. Ne, ten nusikai? Jo, biški per žolės, per visur varau. Bet ta prasme, ten nuvažiavai ar ne ten? Ką? Ten nuvažiavai ar ne tenai? Tenai, bet net su jumis važiuonėjus. Supratau. Sargiai, Jori. Naginu. Jūs tai prašysimės kompensacijos už tai, kad nedalyvavo. Sakau, geltoną kortelį, time out. Aš iš tikrųjų tai nesupratau, man Virgailė parašė dalyvausiu konvojų galvojimu. Tik dampą pažymėjau, kad rytoj dalyvausiu. Ateinu dėl sportą pasižiūrėjau, čia jūsų ką daug galvojų, bliotnikų, jėsime. Visą savaitę buvo parašęs 16. Ai. O ne 17. Aš į kalendorių varšiu, kad dienas vienodus. Galime padėti. Ne, tai planuokit dar vieną rytoj, va. Ne, mano eilė. Prasideda. Net kalbinėk. Aš jau dariau, girdė. Jūs eilės yra. Nu tai šnekėjom, kad dabar visi darys po vieną. Gal aš mačiau, ką jūs rašot. Tai valdžios grupė rašė. Pas mane nei garsų yra, kai užtagė Discord, nei pas mane viskas išjunginė. Tai man parašė, žinot, ne, garsų nėra, ne. O aš, pavyzdžiui, dabar tik tai pamačiau, kad man į Messengerį tą parašė į Discord. Pasižiūrėjau. Mane užtagina, man net nerodo nieko. Aš matau, kad atsiranda vienas skaičiukas, bet garsų nieko nėra. Man šiaip irgi nerodo, bet telefonas dažnai išmeta kažkaip taip, nors viskas užmutinta praktiškai. Aš telefoną nenaudoju šis. Kartais pasižiūriu, bet dar nebent kaip buvom. Nu tai va, aš važiuojant irgi pasižiūriu, kai net ką veikia. O kartais ne tavo eilėjus, tai...
Aš tokių dalykų kaip peilių, aš pas mane neegzistuoja jūs. Arba tu, arba jūs, arba Paulius, gal viskas grįžti. Aš sukursiu, bet nereiškia, kad aš vesiu jį. Čia jūs man kažką sakot? Ne. Ne, tau, ne. Ne, gerai, pažiūrėsiu kažką sugalvos. Aš biškį žvejoju tai. Kas ten atvažiuoji, Jori dar? Ten yra palyginimas. Sargiai. Kažkur, ta prasme, palieka sugalvos. Kažkoks debilas atliek iš galo. Va, kai per visą juostą. Sargiai. Aš tiesiog nusikopijos ir įrašysiu tą patį. Ne, tai nors pakeis biškį miestus. Ne, turiu meni, nu, tą patį maketą baš. Jo, tą visą maketą nusikopijoja ir viskas. Nu. Avarija. Pasigrožėkit. Nachos avarijos kurva. Antrą savaitę vokiečius į 3 valandas prakimarinau, nes galvojau, kad kelio remontas, pralėkiau pravažiavimą. Kokie 5 metrai atgal pavažiuot, galėčiau pavažiuot, tai negalėjau pavažiuot, tai 3 valandas prakimarinau. Vakar naktį planavau 8 ryto būtų Lietuvoj, karočiai grįžau 5 vakarą. Ne, o tos avarijos tai žiūro. Ne, tai va, būtų viskas buvę greitai, bet žuvusis buvo, lenkai labai tos dalykus žiūri. Tam grįžęs spalva valiu visai būna. Žodžiu, biškį užstrigau aš vienoj vietoj. Einu namus. Aš jau mačiau, kaip ir tu vakar va. Galėtai tar kaip? O tu pažiūrėk jo lygą, kaip visi grįžiai važiuoja. Vau. Likis grįžiotą padaryti. Grįžiotą padaryti. Gal taip gerai matys ant to posūkio visi grįžiai. Ar tarp kokas važiuoja? Man iš vis reik vadovą atsipratyti. O, gerai išvažiavau. Mums sustoti ar dasiais? Tu palauk. Čia kam sakei? Aš ne su jumis žaidžiu. Ai, supratau. Okay. Sustoti, aš nežaidžiu su jumis, aš kitam metę. Kaip šlapius kuduru per veidą. Da, žiauriau. Aš nežinau, kad esi kažkur ten šiandien. Aš vieną žaidžiu, aš vieną žaidžiu. Aš nuotraukos net negaliu padaryti, reik sustoti. Bet šitas geras, užskaitau. Jo, tikrai. Gerai lipu. Turbūt per mazį konvojų važiu beveik visą laikį iš antros kameros. Deividai, tu dar gyvas? Viskas, baigiau važiuot. Jo, gyvas, aš dabar važiuoju paskui kažkurį. Ar važiuoji paskui kažkurį, ar važiuoji apskritai? Važiuoju dar, dar gyvas. Man belė gyvas. Nepamiršk užgert kebabą. Kad gerai nuslystų. O kur tu tai dabar? Nieko, aš prisigretinsiu tu. Na palauk, ar bus tai atvažiuos, Ne. Gal nereikia. Man dabar baisu, tu per arti manis. Vergailė. Nu? Tu kitą sikai darysi konvojus, kai parašysi dieną, parašyk dar skliausteliuose ir kokia diena gal. Diena kokia, ne? Jo. Ta nuotrauką padaryk išėdėti, kad dideliai skaičiais ir užkliūkinti tiek nuotraukų. Tai ne skaičiais, man žodžiais, kad būtų. Tai spausdintiniam raidėm didžiosiam. Jo, dachujas. Dachujas šauktuku. Kam man yra tai, kad aš šeštadienis iš tikrųjų gali gautis, nebent labai vėlai vakare.
Vat aš sekmanys būna negaliu. Ar tai geras kalbos? Ne, kiekvienas daro, tada gali, čia viskas yra normaliai. Nes aš šešius dabar grįžau realiai į... Matau, matau. Valandą. A gal pasukti kainę? Nespėjau. Kas čia toks atlik, tuoj pasuksi? Ko, ir galėjau nesakyti, negirdau. Net ir valgyti nespėjau pasidaryti, žinai. Atėjau realiai lėkštę valgiu. Kas ten kur nuvažiavo? Nežinau, kas čia. Kur tas dinga? Iš galo parlėpė vienas atsargiai. Tai tu vargailė man suprasti. Kur tas dinga? Nu, lekia kažkas padarė. Kažkas atsitrenkė. Nu, svarbiausia, kai paklausė, aš net nustebau galų blembą. Dėl ko manęs klausė, jeigu aš pažymėjau? Nieko. Jori, kur ten nuvažiavo ten tas? Jo. Pasakau į kairę, žiūrį, nebeliko. Kas ten vyksta? Kūna kainavė. Taip, bet kažkoks tu važiuoja. Vienas su eskalatoriu bandys įsitirpti. Gerai, neleiskit visio. Žigbano neprasileiskit, dėl viso pikta. Nu, tiesiog važiuokit, kai važiuoja, tas nekarpinėm. Jeigu žmogus važiuot nemoka, kad jame reikia posakį padaryti, va paim ir sustoja, nu tai stovi tik daug. Jeigu jam žino, kad posakas ir tai tegu, tai ką daro. Čia žiūrėsi, nu filmuosi, dėsi ir banu prisirašysi. Aš tai galėčiau gauti tą baną, man tai galėjom nusiešyti iš tikrųjų. Tai pirmą, manau, labai rimto negautų. Ne, esu gavęs mažus, du banus marasi, gavęs per visą laiką, kiek buvau žaidžius. Aš tavo apšiai negavau. Overtakenis buvau, mirties keliai. Tai, kur čia gavau baną ant 3 dieną, man yra. Ir paskiau, overtakenau tam... Komodos, kur čia ten ant tų vingių, kur ten daug žmonių būna. Ai, čia keliasi ten. Nu ten tam irgi šiuo mirties kalį varo. Tai yra tik kinesas. Nu, tai. Ir už ką galai banę? Žover tekinimu. Tai kad išvažiuoji iš nuo kelio ir važiuoji per žolę ar panašiai. Tai vieną tris gavau ir kitą kartą antras kas buvo marašė žydyną. Ar čia seniai? Gal nebeegzistuoja, gal jau. Egzistuoja. Vis tiek egzistuoja. Jo, dar ant to dar žygą sakė, dar labiau su griežtumų taisyklė. Jo, tai šitą taip pastebėjau. Taip, aš ant tų dviejų kelių, tai matai, kad aš konvojų, padariau jau žygą, man rašo. Ne, maro, iš kart baną dabar gaunu, net gal net ir per momentą gaunu. Gal ne, per momentą neduot, bet aš žmonių nebeturi ir taip jie. Nemanau, kad dalinam, bet per momentus nebent kas šeitina gaunu. Aš čia tą konvojų, kai išleido, tai čia jie tiek daug žmonių prarado. Ai, tai gražiai važiuoja visi. Streamą žiūri. Gražiai žiūrėti. O ne, nesam tas, kad jie sumastė tai padaryti. Nes daug dabar visi eina į konvojų, kurio čia prisisinčia modus, kokius ir kartu žaidžia. Bet taip. Aš irgi galėčiau konvojų vien tik žaisti. Tai yra tas pats, kad single player'is modų prisidėjo ir žaidė. Nu. Tai svarbiausia dar gali ne vieno. Nu. Aš dabar va čia 7-8 žaidžia žmonės, nu tai ten irgi 7. Vis dabar dar dedikuoti serveris jau išleidė, tai gali nusipirkti serverį ir vis laik serverį turi. Nu, tai va. Per kuriam iš jūsų nesalagis, dėl to nes serveris. Pavyzdžiui, nori, kad būtų įdomiau, tai jungi, kad tos mašinų transportas būtų ir tai iš jūs važiuoji normaliai. Nu jo, gali įjungti arba išjungti, jo. Nu. Nes... Ne, tai yra daugiausiai su modus, kad žaidžiam. Jo, bet į ateitį, kaip SS prižadėjo, kad bus daugiau slotų žaidėjimų, tai
kaip jie šnekėjo, tai kad gali būti, kad tik 100 bus per serverį, tai gal ateitės. Tai vapščiai tai nieko online'o nebežaidė. Ja, vienas sako, jis jau miršta, taip pat vis miršta jau. Tai dar trakas MPS jau tavo. Va, tai iš viskas euro trakas nusibodė. Visiek mes vakar, va, aš atėjau palaikyti kampaniją valdymo stank, tai... Ja, mes abiežiai pavažiavom, tai kelintą valandą tai buvo dar vienu... Mar, nu, UK laiko 11 valandų maro buvo, ten 2000 žmonių buvo. Simulation 1. Tai blamba da normaliai, sakyčiau. Normaliai? Aš tai sakyčiau, kad labai mažai kaip tokia valandą. Nu, bet atsimenu, ta laikė būdavo, kai padaryta 4000 ir tu stovi eiliai, koksai 300, 400, kad prisijungti galėtų. Nu taip, IQ, jo, būdavo IQ, kiekvieną kartą laukdavo IQ, kad... Jo. Seniau tai būdavo žiauriai, kiek būdavo žmonių dabar, tai vis. Nu ir kai atsipostavo, iš tikrųjų lauk, kol tu galėsi prisijungti. Nu, aš tai būdavau naini valgyti pasidaryti ant galo ir ateini ir dar žiūrėjau neprisijungiai. Tai aš būdavo kavos naini pasidaryti, tai dar neprisijungiai. Tai va, apie ką ir labai įdomu iš tikrųjų. Ir atsimenu, ta buvo ta... Serveriai buvo kažkada, ta darė net 10 tūkstančių slotų buvo. Ir žmonių galėtų pasidaryti. Aš kažkaip nepamenu. Nu, kas vyko 50 km. Vežt. Paskiau, atsimenu, buvo 8 tūkstančių slotų, 6 tūkstančių, 5 tūkstančių, 4 tūkstančių, taip mažina. Ir dabar lėkia čia ant kažkai. Sargiai. Visą konvojų važiuoju realiai, ko esi nukėlęs nuo pėdalaišius. Dabar nedėkšu, kad nors užlygis, nes nespėjai susustabdyti. Kruizam, įsistatės ir važiuoju savo su kruizu. Taip, taip. Man liko... Kaip man lietuviu liko įdomu. Man jau raudonai šviečia. 96 lietuviu. Dar 300 km galiu nuvažiuoti. Sergei, kas man turi galiu. Tai Deivėras. Tai pasauksime. Kas tas su savo kebabais langą prastai. Tai dabar iš vis gal valas išgys servetėlę liekanas, kas liko trupinis. Ką jis ten daro dabar? Gal jisai su tokia babuk skraido? Atsitrenkia? Ne, noriu praleisti. O, blin, aš atsitrenkiau. Tai nebedaug liko, jau važiuojam ir tiek. Sergiai važiuoji. Čia tai nuokalnė biškį yra. O Jori, tu ten už mės važiuoji? Ne, aš pačiam. Ten atvažiuoji dar kažkoks vienas galą. Tai man atlagins, aš... Jori, tu pastumk aną. Dargi Jori. Glagin. Čia. Jis turi dekto, kad čia dujų cisterną stovimu to. Dargi Jori atvaro, kad priekį. Lenktynių. Kas lenktynių atvežė? Kas atvarė? Dėjus. Kad dar nieks nepristatė. Aš pirmas. Ainaus, gal ir pristatė kažkas, jeigu ten tik nekrai. Oi, lema, aš panašau. Kas buvo? Lema, pamiršau, atšau. Viršiai. Tokų lenktynių kažkas atvejau. Kitam konvojų nedalyvavo viskas.
geras. Aš panainu pažiūrėti ir abadu viršyti. A, Jonas irgi sakai, kad konvojus viršytas? Ne, neturėčiau. Nemačiau, kad viršyčiau. A, aš galvoju, tu čia apie vergailę kalbį. A, ne, tai jis sakė, kad viršyčiau. A, ne, o na konvoju. A, kuris dar? Nežinau, nemačiau nei vieno iš tikrųjų. Gerai, dėkui, kas dalyvavo. Jeigu nori dar važiuoti kažkas, tai važiuokit. Šiaip ne, aš turėčiau sakyti vergalį, kas kūrė. Ačiū, ačiū. Dažniau konvojus padaryti. Gerai, jaučiu rytoj bus. Aš jaučiu padarysiu dabar, kad rytoj bus, tai kas susirinks, tas susirinks. Galėsiu kartu palošti? O ne, tai aš vienas žiūrėjau. Maždaug 9 valandą. Kelinta? Gal tuo pačiu laiku, manyčiau. Tai kelinta buvo čia tuo pačiu laiku skaitų? Tai lietuvos laiku 7 buvo, 7.30. Aišku, žinu. Aišku. Gal kokią 6 daryti. Norim bendrai neko. Man vis tiek dukra reiks parvežti po 8 prieš 9, tai spėsim. Aš nužiaisiu. O ką, o kaip kam geriau, gal jeigu 6 visi gali susirinkti, kas va čia ir dabar. 7 geriau. 7, ne, aš irgi taip galvoju. 6. Nu tai daro, 6.